Extra, extra, read all about it. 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 Ir kaip visas prieš kelionę, pavūdės ir patonės. Tai ką, Šaika? Labas rytas. Labas rytas visiems. Šiandien kažkaip atsiskyrėm nuo Gurskio. Čia Gurskis po mūsų atsiskyrė, bet tiek. Bet važiuojam į tą pačią vietą. Važiuojam į varžybas. Vanagiškis. Kur? Vanagiškis. Už Utenos. Kažkur, maždaug. 4x4 purvini ratai organizuoja varžybas. Atrodo. Kažkur girdėtas pavadinimas purvini ratai. Kur važiuoja tiek keturračiai, tiek džipai. Tai važiuosim pasižiūrėti, kas ten įdomaus, vabaliukas padarys kažką pavalgyt. Sakė, maitins labai daug žmonių. Nu, ir kažką norėjau pasakyt, bet tiek to. Jo, susirink šiandien vėl labai daug žmonių, tai gaminsim galbūt net ne vieną patiekalą. Tai tikiuosi, užteks maisto visiems. Jo. Jo. Nu, tiesiog, nors manau, kad pasirūkau. Manai, o aš žinau, kad užteks maisto visiems. O Gurskis bandys dalyvauti ir bandys parodyti klasę su keturračiu. Tai, nu, važiuojam, palaikysim. Šiaip jisai tikisi netgi kažką tai laimės. Nu, mes už jį sirksim. Palaikysim. Padėsim, kom galėsim. Jo, tarpūną turim nemažai su savim. Taigi, šiandien bus linksma. Ką, pusiaukelį jau pasiekėm. Ir ką, manau, kad... Netgi jau 3/4 pavažiavom, jo. Taip. Taigi, gerai, susitiksim turbūt jau vietoj. Ainiu, pasidarom dar kavos ir judam toliau. Dar kavos? The only home trying to see right now is a whole lot of money. Y'all can keep the rest of this. It just got real, say how you feel. Got niggas mad, nigga that's too bad. Off of my dick, I got them stressed out. Look at me, I'm blessed now. Tell them I'm the best out. Giving nothing less, bitch you guess to see my third eye. You see my halo, untamed no cage ho. Flipping through the payroll, I'm about my bank notes. Nigga look, they taking those. What the fuck we waiting on? It's what I prayed for, right? Black, black, tell them back, back. Bitches how I get my lick back. On the get back, they won't hit me, get the last laugh. I'm the last, last, standing all 10 in the grass patch. Running cash grab, yeah. I'm off the medicine, they on the sedatives. Niggas finna settle it, I'm him, no questioning. Up late, no rest again, them niggas ain't threatening. This what I invested in, bring the blessing in, yeah. If somebody told you that they know me, then they told your ass to start. Keep my business on a low key, yeah. If you fuck me, then for shorty. If you not, then it's a problem, I'm the source, we get it sorted, yeah. If you know me, you the homie. If you don't, let's keep it cordial. Keep my mentions on a low key, yeah. If you for me, then for shorty. If you for me, can you show me? Way up near the asteroids, rapping like the Rittens. Do I'm getting to the cash, boy? The average, I keep adding to my name across the tabloid. I don't stress fame, but if I won, I could turn me into a household name. Way out of line, still in my lane. Heavy foot in the game. I'm big stepping in the flesh, bitch. I get better with age. Galutiniai, ponas Gurskis dar ruošiasi. Vabaliuk, davai tu gal važiuoji. Atsimeni. Get it.
No, I gave myself the green light. Catch a shoot from the three. If I'm not the one, it doesn't seem right. I need like 2, 4, 5, 6 of them rings. I'm talking back to back to back like 23. Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm a fan. 10, 10, 10, 10. Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm a fan. 10, 10, 10, 10. Get it there. This is it. Tapkė ant vienkės ir nusprogo. Sprogo. Buvo toks. Tiekšt! Drykšt tik tais! Vienkis ratus pravažiuoja. Tai dabar šok ant kito, tai kad nepra laiko. Reikia ištvermės čia p***ano. Pirmas ratus buvo pasunkia. Sveiki visi, turbūt dar nesisveikinau. Operatoriai atvažiavo biškį vėliau. Aš jau buvau startavęs. Pravažiavau 5 ar 4, ne, 4,5 rato. Išvažiuoju kelių piestų ir nusprogsta. Ar diržas, ar pavarų dėžė. Tai dabar meistrai. Pitstopas greitas. Ardom, žiūrim diržą. Ir bandom važiuoti antram etape. Šiaip važiavau gan neblogai. Kaip žmonės sakė, dėdė Rydas, sakė, visai neblogai važiavau, purvo daug, balų daug, tramplinų daug, rankos nepavargo, į salę vaikštau neveltui, bet pompos nėra, tai tikrai reikia kvepuoti, daug kvepuoti. Dėdė Rydai, jau porą komentarų pasakysiu. Kaip važiavau, pasakom. Visai neblogai, būtų manęs klausęs. Viskai visas, kaip tėvas, žinot. Ką, ardom, bandom daryti.
O, vabaliukas maistą daro. Ką, ardom, bandom kažką padaryti ir bandom važiuoti į antrą etapą. Dėsim. Kiek ten yra varžtelis? 8. Iš purvo vonių. Reikia suktuko, nieko nebus. Dar vien suktuko. Bet fintas tame, kad aš neteinu prie varžtų. Na tai ką, turim ne tik šiandien keturačius, ne tik Gurskiai, bet kartu prisijungia kolegos iš patrulių klubo, kurie važiuoja su bučkiu. Tai Dovydai gal truputį papasako, kas čia per aparatas, kas per rėmas, kas per motoras, kas per... Viskas daryta, beveik standartinė mašina, patrulio tiltai, 1.9, 6 kW. Ir tiek, galia LSD, elektrinė gervė. Prieki palaidas tiltas ar irgi LSD? Prieki, nežinau, palaidas liktais. Gal kažkas dar padaryta, biškį priburta, ne? Nežinau, neklausiu. Supratau, kaip šiandien nusiteikęs? Neblogai, biškį vėsų, bet bandysim lept. Kiek startuoja jūsų klasėje automobilį? Kol kas mes susiregistravom pirmi buvom, tai nu, kokie 4 turėtų susirinkti, 5. Tai kaip planuojam prizinę vietą? Tai nu, bandysim kaip gausis, jeigu nepaves, tai gal kažkas ir gausis. Ok, tai linkim sėkmės ir dar pasižiūrim iš šitą grožį. Atrodo naujas diržas prieš 30 km įdėtas. Statom naują diržą ir važiuojam antrą etapą. Aš tikiuosi, kad tau patogu čia taip. Ką? Čia kai labai staigiai susiruoši ir pamiršti staliuką. Tenka kažkaip taip gamint. Kažkaip suktis iš padėties. Jo, bet nieko baisaus viskas. Labai gerai. Jeigu rimtai. Žiūrėk kaip hebras ten. Aš iš tikrųjų labai esu nustebęs, kokie žmonės draugiški, ar tiesiog jie nori, kad aš iki galo dalaužyčiau savo keturračių, bet jis stengiasi maksimaliai sutvarkyti. Nusprogo diržas, atvežė 2 naujus diržus, dabar bando pakeisti. Variatorius visas užsisukęs tam vėlom, tai žodžiu, išvalyti labai sunku, bet manau, sutvarkys ir lėksim toliau. Ir didelis ačiū Jonui, jo komandai ir tikrai didelis ačiū Rydai, kad stengiasi padėt, kad važiuočiau toliau. Išsiplaunam marškinius kaip senais viduramžio amžiaus laikais, išsidžiavinam prie vabaliuko kazaną ir laukiam antros valandos antrą etapą. She got big dreams, she doing big things, I'm like me too. I can see me and you, I'm doing
mūsų rubrikoje gaminu draugam. Negalėjom prieš tai labai stipriai kažką filmuot. Mano didžiausia klaida, pamiršau staliuką. Jaunu vos ne ant kelių savo, tai pasidėjęs lentutę. O ko tu tai priekį? Nes nėra mikrofono. Tai paėmiau biškį stalo, nepaėmiau stalo. Tai va, vienu žodžiu, pirmam patiekalui, kad šiek tiek sušilt, gaminam burokėlių sriubą. Antrą patiekalą pamatysit, manom, kad išgaudysim vėl tą momentą, kai čia yra šiek tiek tyliau. Taigi, kaip ir daugmaž viskas paruošta, teliko supilt burokėlius. Pagaliau valgys. Nes kaip ir šitas važiavimas tuoj baigsis, kviesim savo visus draugus, pažįstamus. Šiandien nieko čia ypatingo nedėjom, morkytės, bulvytės. O stiklainių nereikia biškį praskalauti? Ne, nereikia. Heiteriai pasakė, kad negalima stiklainių skalauti. Taigi, jokios mėsos faršo nedėjom, nes Robertui labai nepatinka šitoj sriuboj mėsą. Taigi darom taip lengvai. Svarbiausiai, ir kaip tik užvirė arbatinukas. Einu, sutvarkysiu visus termosus. O čia tegul verda. Stebim toliau. Ateisi kažką filmuot. Draugai, nežiūrėkite aplinką. Dirbam visai čia jau tokiom lauko sąlygom. Filma karstasi. Neįmanoma. Aš dar durnelis pamiršau stalą šiandien. Vilius paskubino, sako, davai greičiau, tavęs laukiam. Išbėgom viską, pasirinkom staliuką. Tai va, pritūpus kažkaip taip jaunam. Bet nieko, turėtų viskas gauti labai gerai. Kur tokių meistrų ras kaip tu, blė? Net išplovė keturatį. Aš kažką darysiu. Eista? Jo. Tai ką, važiuoja viskas gerai? Važiuoja, suprintuvas veikia, viską nuresėtinam. Klaidos ištrintos. Na ką, keturatis paruoštas. Paruošė meistrai viską. Sureguliavo vairo stiprintuvą, nes buvo kažkojom vietom nedirbo. Pakeitė variatorių. Ne, išvalė variatorių, pakeitė diržus suplyžusi, nes buvo labai privainiota viskas. Tai ką, antram etapui pasiruošė, liko dar apie gerą valandą poilsio, tai gal paragausim vabaliukos sriubos ir reikiosimės į startą vėl. Labai dėkui iš tikrųjų Hebrai, kad padėjo dar kartą, nes net nenorėjau, bet padarė, paruošė, važiuojam toliau. Lietai pili, seniai, lietai pili. Gerai, stok. Tonight.
Hebra, turbūt iš tikrųjų biški viskas susipainioja. Iš ryto atsiskyrėm, mes iš ryto atvažiavome su Rydu kartu, viską čia pasiruošėm, pastatėm palapinės, kadangi aš šiandien startavau, važiavau važiavimuose, tai reikėjo būti pirmiems. Kolegos, operatoriai visi buvo atvažiavo vėliau, dėl to toks video biški gavosi skirtingas. Tai video esmė, kad atvažiavom į varžybas, startavau, pirmas etapas buvo 4 ratai, tai yra ne 4 ratai, o važiavimas valandą laiko ratu, 2 km trasa, reikėjo ratu, kuo daugiau ratų apvažiuoti. Apvažiavau 4,5 rato ir trūko diržas. Pam. Va toj vietoj galit pamatyti, trūko diržas. Diržas buvo vakar įdėtas naujas, bet kažkodėl neatlaikė. Dabar atvažiavo mechaniko grupė visą, išardė mano keturatį, pakeitė atvežę diržą, keturatis ir vėl važiuoja, laukiam antro etapo ir mėginsim važiuoti toliau. O šiuo metu žiūrim, kaip važiuoja džipų klasė, tai yra TR1, TR2, TR3, visi kotletukai. Nu, yra aišku ir stokinių, bet stokiai turbūt ten pirmą ratą važiavo, mes net nematėm. Iš tikrųjų bet... stokinių ir mažai buvo. Stokinių mažai buvo, bet... TR1, TR2, TR3 klasės yra irgi gerai važiuojančios. Aišku, keturračiais gal nelabai palyginsi. Keturračiai važiuoja greičiau ir efektyviau, bet visumoj važiuoja džipai irgi normaliai. Tai ką, tai dabar laukiam sekančio keturračių starto. Šiek tiek pafilmuosim dar, kaip Hebra lekia.
irgi apart visko. Reikia bulvės išsikepėm, mėsą išsikepėm, laikas daržovėm. Morkos. Paprikos. Labai daug viskas, tai labai greitai sumažės, susitrauks, apkepti ir kepim toliau. Trooper, grown, blame you a late bloomer. Fly as a young artist.
to be my feature price like a law degree. I make real anthems, turn foes into phantoms, turn worse to a good life. Really is what it look like. Got a shook like, hit 'em with the hook like. What in no way I made a way. Called my lane, I paved the way. Drew up nice, I made the play. What a good day to get paid today. What in no way I made a way. Called my lane, I paved the way. Drew it up nice, I made the play. Ball on the fade away. Hey. Keep it low key, swift. I gotta move, let's know. Right. Hop up in the smooth, press go. Every stoplight, making sure my team turned on. Could never go broke, trying to chase no. Palas Gursky, pora komentarų. Pačiai nėra čia veikia. Pačiai gali nufilmuoti, ten su traktoriai traukia, karoči, keturačiai. Balos, balos, karoči, jeigu atsistoju, va taip. Pilna balos, po džipų nėra ką ten veikti. Aš pravažiavau du ratus, kaip ir kiti pasitraukėm, nes ketračių laukia. Pavalgom vabaliuką maistą ir važiuojam namo. Vyriau, ką šiandien tik? Jie sakė, pasiimk raciją su savim, viskas bus gerai, viskas atlaikys gerai. Bet nesakė, kad jau negalima vandenį laikyti, tu racijų. Nu pilk, pilk vandenį. Ne, tai čia neperšlumpami. Beveik neperšlumpama. Gali po vandeniu skambinti dabar su racija. Ta veikia. Ta man atrodo silpniau. Ne, ta gal visai nereikia. Taip, man atrodo, ar laikia turbūt? Šienazas. O, kažką piškirčiau. Alo, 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 alo. Darova. O dabar aš paspaudu, kada girdite? Jo, girdėsi biškį. Vadinasi, išjūs ir veiks, viskas gerai. Aš tikiuosi, viskas praėjo visai neblogai. Svečiam visiems patiko. Vėlgi, kaip ir visados, nenufilmavom pabaigos, kai visi valgo. Ką, kebra, ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi patiko. Paspauskite laiką, jeigu nesunku. Parašykite komentarą ir būtinai pasiekite šitą kanalą, nes čia bus dar daug visokių tokių eventų ir filmuosime. Jums. O mes stengiamės dėl jūsų, dėl to, nu, tikimės tikrai laiko, subscribe'o ir komentarą. Ne vėl tai mes čia turbūt šlampam. Tai stengiamės dėl jūsų. Pasibaigs video, na, iki apačios, tai paspausim laiką. Ir užėjimus pirmąją vietą T3 klasėje, Miroslav Brazevič ir Dovydas Bučinskas. Kol nereikėjo tvarkytis. Valiukai, kur priekama? Kaip ir viskas praėjo visai neblogai. Nedaryk taip. Taip nedaryk, iš toli filmuok normaliai. Taigi. Susikau, nu. Jeigu dar žiūrėsit, bus cak, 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 cak. Давай, все, последний, карта, давай, гнали. Тихо. Кот, да в реку,
Turėk, duai, pabaigė. Ačiū. Duai, važiuojame. Užsak, duai. Tai ką, kebra? Tai aš pabaigsiu. Ne. Ačiū. Duai. Tai ką, kebra, ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, patiko jums šitas video. Tikrai yra neįprastas vaibas. Čia viskas buvo gerai. Pakol. Шанс. Эй! Эй, не жри. Nesustok, važiuok! Padangas kurvo net dar. Linksma, linksma, ja. Pavargai? Kai dirbi savo mėgstamą darbą, nu, tai čia arba savo malonumą, tai čia nėra nuovargis, galėtum daryti, nu, kiek nori. Jo, šiaip poilsis. Varžybos vyksta. Bet mes turim su ko varžytis, mes viską spėjom laiku ir tikiuosi mes pirmoj vietoj. Tarkūno poveikis. Vabaliuk. Нет, он в лауске. Нет.